Lietuvoje tradicinių bėgimų medininkai Vilnius prisimintos prieš 24 metus įvykdytos tragedijos aukos. Šioje vietoje prieš 24 metus Liepos 31-ąją nužudyti 7 valstybės sienos apsaugos, muitinės ir policijos pareigūnai. Sunkiai sužeistas muitinės pareigūnas Tomas Šernas išgyveno. Pagerbiant aukas, popietę prie memorialo medininkuose rinkosi tradicinio estafetinio bėgimo dalyviai. Simbolinių gėlės žiedo padėjimų ir šūvių į orą duodamas startas bėgimo dalyviams, kurie turės įveikti pirmąjį bėgimo etapą. Pasak bėgimo organizatorių, dalyvių kasmet vis daugėja. Šiemet jau net 74 komandos, tarp kurių amerikiečių ir portugalų. Po praėjusių metų geriausiai šiemet gavo specialią estafetės lazdelę. Tai yra ne tik sportinis renginys, tai yra visų pirma, sakykime, patriotinis renginys ir yra padaryta simboliškai komandoje 7 dalyviai, nes 91 metų Liepos 31 dieną žuvo 7 pareigūnai. Praeitų metų komanda nugalėtoja neša specialią lazdelę su kapsulė. Toj kapsulė bus paimta žemė ir įdėta į tą kapsulę. Ir vėliau prie Antakalnio kapinių bus išpilta ta žemė ant palaidotųjų kapų. Bėgimo dalyvių teigimu šiemet bėgti ne taip karšta kaip ankstesnius 3 metus, o bėgimu jie pagerbė žuvusius už Lietuvos laisvę. Mes atstovaujam valstybės sienos apsaugos tarnybą ir mums šitas bėgimas yra labai svarbus. Čia yra žuvę mūsų kolegos, tai mums yra didelė garbė ir norim paminėti tą datą. Šis bėgimas, manau, gauna prasmę tą, kad parodom žmonėms, būtent kai minėjimas dabar yra šis medininkų, tai kad mes juos gerbiam, kad mes už juos, kad mes juos palaikom, nors dabar negalim tiesiog jų palaikyti, bet tiesiog mes juos prisimenam už jų darbus, už viską. Mes, kariai, kaip ir muitininkai, kaip ir kiti pareigūnai, esame bet kada pasiruošę atiduoti viską, ką mes turime ir patį brangiausią dalyką – gyvybę. Taip, kad šiuo bėgimu mes įprasminame pareigūnų žūtį. Bėgimą pradėję medininkų pasienio poste bėgikai finišavo Antakalnio kapinėse.